Šiandien dar viena treniruotė ir dar vienas gedimas. Sulaužiau šitą naują mūsų factory suporčiuką, lūžo ties ta vieta, nes dariau trišiam kengurų. Tas triukas baigia ištaškyti visą motą. Aš jau viskas pasiduodu, nebežinau ką daryti. Žinau ką daryti. Radau kitą sistemą, kurią parduoda Italijoje. Suportai yra beslankiojančių monoblokiniai suportai ir tikiuosi jau ta sistema gal laikys. Priekiniai stabdžiai tarp kitko labai irgi įdomiai veikia. Dėjo visai gražiai šitą pompelį, su norinimu jokių problemų nebebuvo. Ja gali labai daug pasireguliuoti viską. Kietumą, minkštumą, kada jinai pradės veikti, jautrumai visi ir taip toliau. Tai labai įdomu, kaip jinai veikia važiuojant ant priekinio rato. Bėgant laikui su ja puikiai susidraugausim ir labai gerai stopinsim. Tai šiandien į aikštelę važiuojam šiek tiek kitokiu būdu. Važiuojam patys su mocu, nes mocas yra registruotas, turi technikinę, turi draudimą. Galim šiek tiek ir pasivažinėti, kadangi aikštelė nėra toli ir orelis yra nuostabus, tai varom. Nedidelis update'as iš mūsų ispaniškos kelionės. Sėdžiu gražioje vietoje ant akmenų prie jūros. Sprendžiu jums šiek tiek papasakoti apie kelionę, nes liko paskutinę savaitę, kaip mes esame čia ir jau važiuosim į Lietuvą. Iš tikrųjų per paskutinės porą savaičių labai jau ir filmavau su kamera. Nesikritom į tokią rutiną, į tiesiog gyvenimišką rutiną, kai mes per savaitę važiuojam treniruotis 3-4 kartus. Nebenori filmuoti to paties per tą patį, per treniruotės. Ir jau sunku būtų juos kažko nustebinti. Tai iš tikrųjų nuostabiai čia leidom laiką, kai nevažinėdavom su motociklais, buvome pasiėmę dviratukus, tai labai daug keliavom palei pakrantę, važinėjomės, mėgavomės gerų orų. Čia visada maždaug laikosi nuo 14 iki 16 šilumos, kas yra labai geras oras mum lietuviam, nes pas mus žiemą yra labai šalta, nieko negalim daryti, o čia tiesiog su džemperiukais galim treniruotis, važinėti su dviračiais. Kaip matot, šiandien yra šiek tiek apsiniaukę, bet dažniausiai čia būna išlindų saulytė. Aišku, jūroje maudytis yra per šalta. Tai daug visko įvyko, iš tikrųjų per vieną mėnesį nėra trumpas laiko tarpas. Tai kaip sakiau, ir važinėjomės dviračiais ir išbėgdavom su chebryte pabėgioti ir lipti į kalną. Tiesa, Virgis su Mareku čia bėgiodavo vos ne kasdieną ir maudydavosi šaltam baseine. Kaip tikri sveikuoliai. Aš anksti keltis nemėgstu, todėl anksti niekada ir nesikeldavau. Bet labai buvo smagu atrasti tą vidinę ramybę, kai turite atsikeli, sėdi ant saulytės, mėgaujasi pusrytuku ir taip pradedi dieną. Aišku, be visų smagumynų, raidinimų, keliavimų ir dviračių su Virgiu daug laiko praleidom iš tikrųjų prie kompiuterių, prie stand komandos reikalų, ieškom naujų partnerių, ieškom visokių šou, kur galėtume juos atlikti, plėstis į užsienį, taip pat nepamiršom ir Lietuvos, rašom visokių renginių organizatorium į Lietuvą, kad norim padaryti pasirodymus, kad galėtume apkeliauti visą Lietuvą, aplankyti jūs visus, padaryti įspūdingų pasirodymų. Tai harmonija niekur nedingus, turi šiek tiek ir padirbti ir pasidėlioti laiką, kada raidinti. Taip pat aikšteliai prisifilmuodavom visokių trumpų video ir postindavom juos į Instagramus, kaip matėt, nes labai svarbu irgi palaikyti socialinius tinklus, kad toliau judėtų ir matytųsi, kad mes dirbam ir stengiamės. Buitis irgi išmokė visokių dalykų.
gyventi su 4 bernais iš tikrųjų nėra lengva, reikia namuose palaikyti ir tvarką, ir ramybę. Kai kam kartais norisi triukšmauti, kai kam kartais norisi būti ramiai, bet ačiū Dievui, kad turėjom visi po atskirą kambariuką ir galėjom daryti, ką norim, kada norim. Ispanija iš tikrųjų yra nuostabi šalis, labai draugiški ir faini, šilti žmonės. Viskas labai tvarkinga ir švaru, kur vaikštai, nėra jokių šiukšlių. Aišku, vasara čia ko gero yra visiškai kitoks vaizdas, kai visi žmonės suvažiuoja į kurortą ir atostogauja. Tai mūsų bičiuliai ispanai sakė, kad čia būna labai daug žmonių. Tai vasara ko gero ir mums labai nesinorėtų čia būti, bet jau rezgame planus, kaip sugrįžti čia kitais metais ir pabūti netgi ilgiau, gal 2, gal 3 mėnesius, pažiūrėsim, kaip pavyks, nes iš tikrųjų čia praleidome puikų laiką ir vien dėl to, kad galim treniruotis ir filmuoti ir daryti kontentą, tai yra labai svarbu mums. Gyvenimo kokybė žiemos metu Lietuvoje yra žiema, o čia yra pavasaris ir galima treniruotis ir fiziškai būti aktyviem. Yra visiškai kitokia gyvenimo kokybė. Tai džiaugiuosi, kad labai ją atradom. Aš džiaugiuosi, kad galiau mūsų ispanišką svajonę išsipildė, nes čia daug metų galvojom, kaip norėtume į Ispaniją išvažiuoti bent mėnesiui, pagyventi ilgiau, pasitreniruoti, pasižiūrėti, kaip čia žmonės gyvena ir pagaliau tai pavyko. Tai buvo labai smagu treniruoti su supermotu, bet jis gyvatė man šiek tiek sulūžo. Sulūžo kojinių stabdžių suportas motomasterių, kurį man jie atsiuntė. Tai nereiškia, kad jisai yra blogas, tiesiog suportas yra sukurtas važiuoti motokrose ir motokrose ratas sukasi į priekį, o mes kai darom visus 360 triukus ir panašiai, tie stabdžiai labai kenčia ir juda į visomis kryptimis, dėl to detalės nelaiko ir jas lūžta. Tai aš net parašiau motomasteriui ir atsiprašiau, sakiau, nepykit chebra, sulaužiau dar vieną detalę, bet jau nebesiūskit man kitos. Stabdžių sistemą iš tikrųjų reikia perprojektuoti visiškai ir padaryti suportus be kreipiančiųjų. Tai į Lietuvą grįžus turėsim gražaus darbelio. Kokias 2 savaitės dabar raidinau tiesiog be kojinio stabdžio, bet ačiū Dievui, kad mes turim rankinį stabdį, tai vis tiek daug triukų gali padaryti, bet yra kaip yra. Iš tikrųjų su supermoto lakstyti labai smagu, pramokau visokių įdomių naujų triukų, ten ant priekinio rato važiavimo, tokių pozicijų, į galinę padangą prisipūtus 5 atmosferas irgi pavažinėti įdomiai. Turėjom labai ilgą, gerą aikštelę mokytis visokiam tokiam dalykam. Tai va, mums Ispanijoje, kaip sakiau, liko 1 savaitė, tai manau šią savaitę dar rasim laiko pasportuoti ir nuvažiuoti su motociklais, pasitreniruoti. Reikia dar pasimėgauti šitais nuostabiais vaizdais, ateiti kiekvieną dieną ir į jūrą pasižiūrėti, nes to jau neteks taip dažnai matyti, kai grįšim į Vilnių. Ir grįždami atgal į Lietuvą, vis tiek yra 3000 km, nevažiuosim kaip išprotėję atgal namo. Manau, kad padarysim įdomių pit stopų, sustosim į kokias nors įdomias vieteles apsidairyti. Tai va, tai tokie reikalai. Taigi lėksim į Lietuvą, grįšim ant sezono pradžios, reikės vėl savo motociklus dasiruošti sezonui, kadangi pavasarėlis artėja, daug gaunu užklausų dėl motociklų apklijavimų, tai reikės padėti chebrai papuošti motociklus. Kaip visada vyksta judėjimas, keičiam lokacijas, bet veiksmo visada yra daug. Tai ačiū, kad žiūrėjote šitą video, lengvas update'as iš Ispanijos ir keliamės į kitą kadrą. Manau, jau susitiksim Lietuvoje ir iki.